Lygus laukai, snaudžia tamsus miškai, lietuviai barzdočiai dūmoja. Galanda kirjus, kalavijus aštrius ir juodbėrį žirgalą balnoja. Nuo Prūsų šalies, kaip sparnai debesies, padangėmis raitosi dūmai. Tai gaisro ugnis, šviečia diena naktis, liepsnoja ir girios ir rūmai. Tarp tyrų plačių miestą augimą žvėrių, o ne tai našlaitės lietuvės. Ar verkia sūnaus, ar bernužio brangaus, kurs jų nebeginsens pražuvęs. Kryžiuočių seniai suvadinti svečiai, į vaises per Lietuvą traukia. Ištroškę garbės, kai aušra patekęs, iš visko visai nebelaukia. Lietuvių pulkai, kaip apsako žvalgai, ties Kaunu per Nemuną plaukia. Po kaimus šauklys, jo po putų arklys, į kovą lietuninkus šaukia. Klaidų tarp miškų, vien tik ugnis gaisrų, per Lietuvą keliom berodo. Užtemęs dangus mėto tankius žaibus, beklaidžiot svečiams nusibodo. Sutrinko miškai lyg perkūnas aukštai, ir štai netikėtai lietuviai. Tarytum ugnis, kad ant stogo užšvis, apraitė kryžiuočius užgriuvę. O buvo mūšis, apsiniaukus naktis, jį dienai parodyt drovėjos. Tik kūnų šimtai suvartyti keistai, ilgai, dar ilgai ten ilsėjos. Dabar ten baisu ir nakčia nedrąsu, net vyrai aplenkti mėgina. Esą tai senų kapai milžinų, ir kartais net pasivaidina.